вам подключить, может? Нет, Gerai, tada mes turbūt jungiam jau tiesioginę transliaciją. Я буду перевод Кришна, транслировать включаем в другое место. трансляцию. Krishna čia prašė pranešti, kad virtuvėje labai trūksta pagalbininkų, dabar tik vieną Matadži ten dirba. Здесь была просьба тем, кто может пойти в кухню, потому что там очень нужна помощь, и там только одна Матадži сейчас работает. Харе Кришна, да, сейчас начинаем. Так, у нас Ирина, Полина, да? Андрей там тоже, да, с вами? А где же он? Предается? Толик здесь, да? Nemoku. A? Čia ilgam užtruks? Tuoj. Tai ir laukiam. Okay, Bharat. Namo Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharine Nirvishesha Shunyavari Paskatyade Satarine Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhaktavrinda. Everyone please. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So Hare Krishna, my dear devotees.
today we will hear about the guideline for all devotees in this world. Šiandieną šiame posme mes Is the išgirsime. translation there? Yes. Šiandieną mes išgirsime. I'm sorry, Tota Gopinath, I cannot hear anything. Šiandieną mes išgirsime labai svarbių posmą pamokymą. Yes, it is there. Acha. So, Tota Gopinath, everything is all right. I just continue speaking. Please tell me. We are still fixing. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. Hare Hare. This is translation. Oh, very good, Prabhu. Very good, Prabhuji. Prabhuji, please help me. Just, I seem to forget names. Just tell me again your good name. Šatakula das. Shakatula Prabhu. Šatakula das. Acha. Sata Kula. Yes, Satakula. Yes. Yes, Satakula. Good. Satakula. I've written it down. It should be now all right. Shatakula, we can now start, right? Yes, yes. So, my dear devotees, I want to greet you very affectionately from my heart. I think this morning we have a very, very wonderful subject matter before us. It is called expecting the Lord's mercy. Taigi, mano brangus bhaktai, aš labai nuoširdžiai sveikinu jūs visus dalyvaujančius šį rytą. Mes šiandien turėsime labai nuostabią temą. Tai yra širdies. What is the topic? Expecting the Lord's mercy. Tikintis viešpaties malonės. Let us first start with Jayarada Madhava, and then we are going into the subject. Pradėsime nuo Radha Madhava, tada tęsime temą. See? Jayarada Madhava Kunya Vihadi Jayarada Madhava Kunya Vihadi Jayarada Madhava Punya Vihadi Jayarada Madhava Punya Vihadi Gopi Janavallava Girivata Adi Gopi Janavallava Girivata Yasodanandana Raja Janara Jana Yashodanandana Raja Jana Nandana
Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Prabhupada, Srila Prabhupada. Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Srila Prabhupada. Jaya Gaura Nitai, Gaura Nitai, Gaura Nitai, Jaya Gaura Nitai. Hare Krishna. Hare Krishna. Because of the time delay, it's very difficult to do Zoom kirtan. Dėl laiko skirtumo labai sunku daryti Zoomo kirtanas. So, Namo Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavani Askatyadi Sudhani Jaya Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Arati. Hare. Please give me this the Višvavasu Prabhu Bhagavatam and open 10:48. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Atenukampam susamikshamano punjanaevatma kritam vipakam ritvakvapurbiya
Vidada namaste jiveta yomo tipade sadaya bhag. This is a verse spoken by Lord Brahma after he understood the full glories of Krishna. Šį posmą pasakė viešpats Brahma, po to, kai jisai suprato pilną viešpaties Krišnos šlovę. It's in the 10th canto, 14th chapter, text 8, and he says, "My dear Lord, one who earnestly waits for you to bestow your causeless mercy upon him, all the while patiently suffering the reactions of his past misdeeds, and offering you respectful obeisances with his heart, words and body, is surely eligible for liberation, for it has become his rightful claim." Čia bus Šrimad Bhagavatam 10 giesmė, 14 skyrius ir 8 tekstas. Vertimas. Mano brangus viešpatie, tas, kuris labai godžiai trokšta, kad tu suteiktum jam savo nepriežastinę malonę, tuo pat metu labai kantriai pakęsdamas visas savo praeities blogų darbų pasiekmes ir siūlydamas tau savo nusilenkimus visa širdim, savo žodžiais ir savo kūnu, jis tikrai yra vertas išsivadavimo, tai yra jo pelnyta teisė. Yes. In the Nectar of Devotion, under the heading Expecting the Lord's Mercy, Prabhupada writes a beautiful purport to this text. Atsidavimo nektare skyriuje. Maybe our Shatakula Prabhu, you can get this copy. It's Expecting the Lord's Mercy. That's the heading of it, and I will read parts of the purport, so it may be easier for you. I will try. One moment. Yes. Nectar of Instruction. No, Nectar of Devotion. Yes. Of devotion. I found. Which chapter it is? Expecting the Lord's mercy. I do not know. It's but let's try like this. I will read part of it, and then you can read part of it. Prabhupada says this statement of Srimad Bhagavatam should be the guide of all devotees. Prabhupada savo komentariais sako, kad šitas Šrimad Bhagavatam posmas turėtų būti vadovas visiems bhaktams. A guide is someone who leads you through unknown territory. Vadovas yra tas, kuris veda jūs per nežinomą teritoriją. The world and its many surprises and developments are such an unpredictable territory. Nežinomai teritorijoje, iš tikrųjų ir nenuspėjamai teritorijoje yra tiek daug visokių posūkių ir netikėtų dalykų. We need a guide to navigate through it. Ir mums reikalingas vadovas, kad galėtumėm naviguoti per šią teritoriją. And this particular verse explains to us a guide or what should be the mindset for all devotees. Ir šitas posmas, jisai kaip tik tai yra mums tas vadovas, jisai pasako, kaip mes turėtume mąstyti. It makes 3 points. Šis posmas teigia 3 dalykus. The first is when you go through this world, unexpected miseries are to be expected because Atma Kritam, they have been
caused by your own activities in the past, and now the karma is come. Taigi, kai mes keliaujame per šitą pasaulį, mes turime tikėtis netikėtų dalykų. Kodėl? Todėl, kad atma kritam. Dėl to, kad ankstesniuose gyvenimuose, anksčiau mes padarėme tiek daug įvairių dalykų ir dabar turime patirti karmą. What should you do in this situation when these unexpected miseries arrive? Ir ką mes turėtumėm daryti, kai ateina šitas netikėtas nelaimės? You should continue to perform the activities of bhakti with your body, your words and your heart. Ir jūs turite toliau tęsti atsidavimo tarnystės veiklą savo kūnu, savo žodžiais ir savo protu. The third point is, if you do so, you will for sure attain freedom from such miseries and also the lotus feet of the Lord. Ir trečias momentas yra tai, kad jeigu jūs darysite visus šitos dalykus, tai jūs tikrai išsivaduosite iš šitų kančių ir gausite viešpaties malonę. Let us look at the first point. Pažvelkime Deeds. Prabhupada, jisai sako, kad bhaktas neturėtų tikėtis, kad jisai tuoj pat išsivaduos iš visų savo praeities blogų darbų pasekmių. And he says, no conditioned soul is free from such reactionary experiences. Ir jisai sako, kad Your existence means continued suffering or enjoying of past activities. Ir Prabhupada sako, kad jokia sąlygota siela negali šiame pasaulyje išsivaduoti iš visų savo praeities blogų darbų pasekmių. Ir mes visi turime susidurti su savo gerų ir blogų darbų pasekmėmis. This is so important, my dear devotees. Tai yra taip svarbu, mano brangus bhaktai. I have seen many devotees who, when miseries came to them, have become doubtful in Krishna consciousness. Aš mačiau daugybę bhaktų, kurie susidūrė su įvairiomis nelaimėmis, pradėjo abejoti Krishna sąmonę. Oh, I went to Vrindavan and I was hoping to meet Krishna, but I have met malaria and monkeys. Arba aš keliavau į Vrindavaną, norėdamas susitikti su Krishna, bet susitikau su maliarija ir su beždžionėmis. And then they develop doubt or lose their faith. Ir tada pas juos atsiranda abejonės, jie praranda savo tikėjimą. A more mature understanding is finally the reactions to my previous karmic activities have arrived, and by patiently going through them, I will reduce my karmic burden which is resting on me. Ir blaivesnis požiūris būtų, kad dabar mane pasiekė mano ankstesnių darbų pasiekmes ir aš turiu kažkaip tai patirti šitas pasiekmes. Tokiu būdu aš sumažinsiu savo karmos naštą. By tolerating your karma, my dear devotees, the karma goes from you. It's almost like money which is spent and then leaves you. Ir jeigu mes patiriam savo karmos pasiekmes, atkenčiam ją, tai karma mus palieka, lygiai taip pat kaip pinigai mus palieka, kai juos išleidžiam. So devotee should not be very attached to material well-being in this life. It comes and goes like the cold. Ir bhaktai neturėtų būti labai prisirišę prie šito materialiaus gyvenimo patogumo arba netgi prie paties gyvenimo, kadangi tai ateina ir praeina, kaip ir auksas ar pinigai. It is created by our past karma. Tai yra sukurta mūsų ankstesnės karmos. Tai yra neišvengiama. So while we should not be attached to this part, you know, the karma, we should be very attached to perform our bhakti. Ir jeigu mes turėtume būti neprisirišę prie tos pirmos dalies, prie mūsų karmos, turėtume būti labai prisirišę prie mūsų bhakti veiklos.
with our body, we should engage in the practical activities of devotional service. Ir savo kūnu turėtumėm užtimti įvairią atsidavimo tarnystės veiklą. With our words, we should chant japa, sing kirtan, and talk about Krishna. Ir mūsų žodžiais turėtumėm kartoti džapą, turėtumėm dainuoti kirtanę, turėtumėm kalbėti apie Krishną. And from our heart, we should offer prayers to the Lord. O savo širdimi turėtume siūlyti maldas viešpačiui. Yes, yes. Now, what will happen? What will happen? Now, while this is going on, our karma is going on, we perform devotional service and also expect the mercy of the Lord. Taigi, kol mes atliekame savo atsidavimo tarnystę, mes turime patirti savo karmą, bet tuo pat metu turime tikėtis viešpaties malonės. Prabhupada says, a devotee who is not perfectly freed from the resultant actions of his karma should therefore continue to act in Krishna consciousness seriously, even though there may be so many impediments. Ir Šrila Prabhupada rašo komentare, kad bhaktas, jisai patirdamas savo karmos pasiekmes, jisai turėtų kantriai atlikti atsidavimo tarnystę, net ir patirdamas tas reakcijas, patirdamas tas įvairias negandas. When such impediments arise, he should simply think of Krishna and expect his mercy. Ir kai tokios kliūtis iškyla, jisai toliau turėtų melstis Krishnai ir tikėtis jo malonės. Yeah. Malonės. Mercy, yes. Yes. Now, if you act in these two ways, you can expect the Lord's extraordinary mercy. Ir jeigu jūs elgiate šitais dviem būdais, jūs galite tikėtis ypatingos Krishnos malonės. Brahma gives an example. He says a son simply needs to stay alive, and one day naturally he will obtain the inheritance from his father. Brahma pateikė pavyzdį, kad lygiai taip pat kaip sūnus, kuriam užtenka tiesiog išlikti gyvam ir vieną dieną jis tikrai paveldė savo tėvo turtą. It's only a matter of time before a son or a daughter will get his or her inheritance. During this time, it's very simple. He or she just needs to stay alive, finished. Taigi, yra tik tai laiko klausimas, kada sūnus arba dukra gaus tėvo palikimą. Yra tik tai laiko klausimas, kada viskas pasibaigs. In the same way, my dear devotees, it's only a matter of time before each single one of you will become freed from material existence and attain the lotus feet of Krishna. You just have to stay alive in bhakti. Taigi, ir yra tik tai laiko klausimas bhaktai, kada kiekvienas iš jūsų gausite Krishnos malonę ir išsivaduosite iš materialios egzistencijos. Jums tiesiog tereikia išlikti gyviems bhakti kely. You may ask, is it that simple? You just have to stay devotees? Is this that simple? Ir jūs galite paklausti, ar tai taip paprasta, užtenka išlikti bhaktų ir viskas? And the answer is yes, but you can stay alive in bhakti only if you avoid one thing. This is Jiva Goswami's commentary. Taigi, ir Jiva Gosvamio komentuoja, kad taip, jums tai reikia išlikti Krishnos sąmonėje, bet yra viena sąlyga. That one thing which everyone must avoid is to be harsh to the other family members. Ir šita viena sąlyga, arba ta kliūtis, tai yra būti labai grubiems su savo šeimos nariais. Imagine a family of brothers and sisters who are
who are living, and one day they know the inheritance of the father will be distributed to them. Taigi įsivaizduokite šeimą, broliai ir seserys, ir kažkurią dieną jie jau tikisi, kad bus padalintas tėvo paveldas, turtas. If in that family there is one brother or one sister who acts very harshly towards the other family members by speaking bad words about them and so on, the father in his mercy might decide, no, this particular boy or this particular girl, I will exclude them from the inheritance. Ir įsivaizduokite, kad šeimoje brolis ir sesuo elgiasi labai grubiai su kitais šeimos nariais. Jisai kritikuoja, jos sako blogus žodžius. Ir tada tėvas maloningai gali nuspręsti, kad va šitą savo sūnų ar šitą savo dukrą aš išbrauksiu iš paveldėtojų sąrašo. In the same way, when you perform your devotional service, but at the same time you act harsh towards your fellow devotees, Krishna might say, oh, he or she has to wait. She will not get the treasure of bhakti just now. Ir lygiai taip pat Krišna gali pasižiūrėti, kaip elgėsi bhaktas. Jeigu jis elgėsi grubiai su savo dievo broliais ar seserimis, su kitais bhaktais, Krišna gali nuspręsti, kad jam reikės palaukti. Jis negaus dabar bhakti lobio. Yes. My dear devotees, this verse is of particular significance to all of us. Šis posmas yra ypatingai svarbus visiems mums. I sincerely request you to apply its teachings in your daily life. Ir aš labai nuoširdžiai prašau jūs visus taikyti šitą posmą, šį mokymą savo kasdienėme gyvenime. There will be illnesses, there will be misunderstanding, there will be a kind of things that happen due to the unavoidable karmic reactions. Bus įvairūs nesusipratimai, bus įvairios ligos, bus kažkokie tai, sakim, dalykai, kurie yra neišvengiami dėl jūsų karmos pasiekmių. When this karma rolls over you, just be humble. Understand it was I caused this. I'm not suffering because of another person or the planets or COVID-19 or anything like this. I'm suffering because I did some activities which brought about this particular suffering. Ir kai ateina kažkokios tos mūsų karmos pasiekmes, mes neturėtumėm galvoti, kad kažkas tai kaltas, COVIDas kaltas, dar kažkas tai kaltas. Iš tikrųjų, tai dėl mano paties kalties, aš esu to priežastis. I remember when I was a little boy, every summer my parents took me to the North Sea. You know, we have in Europe this Baltic Sea, that's where you are, and then we have also the North Sea, and the North Sea has very high waves. Ir kai aš buvau vaikas, aš pamenu, kad mano tėvai kiekvieną vasarą mane veždavo prie Šiaurės jūros, lygiai taip pat kaip jūs gyvenate prie Baltijos jūros, yra Šiaurės jūra, ir joje yra labai aukštos bangos. So as a little boy, I went into the ocean. Taigi, mažas berniukas, aš įlipojau į vandenyną. And then the first time I went, this huge wave came at me, and it was carrying off my feet and pushing me on the ground, and my body was bruised and blood was flowing, and it was so painful. Ir kai aš įbėgau į vandenį, pati pirmoji banga staiga nubloškė mane, išplovė man, nuvertė mane nuo kojų, aš visas susibraižiau ir kraujas bėgo, buvo taip skausminga. But the next day I was again in the ocean.
Ir kitą dieną aš vėl jau buvau vandenyne. Another wave came. I remember it was so high. As a child, I thought it was as high as a house. Taigi, ir kita banga vėl atėjo, jinai buvo tokia aukšta, man kaip vaikui atrodė, kad jinai namo dydžio. But this time I just bowed down like this. Bet šį kartą aš taip And nusilenkiau allowed the wave to roll over me. ir leidau bangai perlieti mane. And then, no problem. Ir tada jokių problemų. This is how this verse tells us to deal with suffering. Ir šis posmas mums pasako, kaip mes turėtumėm elgtis su kančiomis. The great wave of life will throw some suffering at us. Didžioji gyvenimo banga tikrai svies mums kažkokias tai kančias. If you are not careful, it will throw you off your feet. Ir jeigu jūs busit netidus, jūs nuvers nuo kojų. At that time, be humble. Ir tuo metu mes busim nuolankus. Don't point with your finger at others. Oh, I'm suffering because of you. I'm suffering because of this. No, you caused the wave of life. Now just go down, patiently suffer, and it will wash over you. Finished. Ir tuo metu jūs nerodykite pirštais į kitus, kad vat šitas sukėlė mano kančią arba šitas dalykas sukėlė mano kančią. Ne, aš sukėliau savo kančią. Ir tada mes tiesiog nusilenkime ir leiskime tai gyvenimo bangai tiesiog perplaukti per mus. Yeah. Stay alive on the path of bhakti. Tai yra išlikite gyvi bhakti kely. And engage with your body in seva. Ir visą laiką užsiimkite tarnystę bhaktams. Engage with your voice in japa and kirtan. Užsiimkite taip pat ir japa kirtano. And engage with your heart in offering prayers to Krishna. Ir taip pat savo širdime siūlykite maldas Krishnai. In this way, my dear devotees, everything will become very auspicious for you. Ir tokiu būdu, brangus bhakti, viskas bus labai palanku jums. Lord Brahma says in the verse before, in the verse 5 of this chapter, Viešpats Brahma, that in the past there were many yogis in this world who were faithfully carrying out the prescribed duties towards you. ir Viešpats Brahma, jisai sako ankstesnėse posmuose, 5 posme, kad mano brangus viešpatė, praeityje daugybė jogų šiame pasaulyje pasiekė atsidavimo tarnystės padėtį, siūlydami tau savo pastangas ir su tikėjimu atlikdami savo priskirtas pareigas. By engaging in the activities of bhakti, they came to understand you. Atlikdami atsidavimo tarnystę, jie pradėjo tave suprasti. And as they were understanding you more and more, they could easily surrender unto you and achieve your supreme abode, the kingdom of God. Ir suprasdami tave vis labiau, jie galėjo lengvai pasiekti tave ir pasiekti tavo karalystę, Dievo karalystę. My dear devotees, I think we often learn the most from our most difficult experiences. Ir mano brangus bhaktai, aš tikiuosi, kad aš manau, kad mes visi mokomės labiausiai iš mūsų blogų, sunkiausių patirčių. The mistake which we often make is that we only focus on the hard side of these difficult experiences. Ir dažnai sakau, kad mes visą laiką daugiausia susitelkėme į tas savo sunkiausias patirtis. And we forget that they are our greatest teachers. Ir mes dažnai pamirštame, kad tai yra mūsų didieji mokytojai. But if we can just
concentrate on the lessons which these difficult situations have, they will shape our character like anything. Mes neturėtumėm mažai kreipti dėmesį, mes turėtumėm kreipti didesnį dėmesį į tas pamokas, kurias mums suteikia tos sunkios situacijos. Tai jie padės mums iš tikrųjų formuoti savo charakterį. These difficulties can make our talents come alive. Ir tie sunkumai gali išugdyti mūsų talentus. And if we are willing to learn from the difficulties, the stumbling blocks become our stepping stones through which we progress. Ir jeigu mes mokomės iš savo sunkumo, tai visos tos kliūtis tampa laipteliais, kuriais mes lipame į progresą. You know, when Krishna welcomes the soul in the spiritual world, he will say to the devotee, I so much appreciate that you were doing so much austerities to achieve me. Ir kai Krishna pasveikins kažkokią sielą dvasinėme pasaulyje, jisai pasakys tai sielai, mano brangus bhakta, aš tikrai labai vertinu tai, kad tu atlikai tiek daug askezių šitame materialiame pasaulyje, kad pasiektum mane. In Madhurya Kadambini, we find this, that Krishna thinks this devotee has begged from door to door. This devotee has done so many austerities for my sake only. This devotee stayed awake and chanted his names. There's nothing I can give this devotee in return. Ir Madhurya Kadambinė autoris jisai pateikė tokį Krišnos mintį, kad šis bhaktas, jisai dėl manęs jisai vaikščiojo nuo durų iki durų prašydamas išmaldą. Jisai atliko tokias didelės askezės dėl manęs ir jisai viską darė tam, kad pasiektų mano malonę. Aš niekada negalėsiu atsilyginti tokiam bhaktui, aš neturiu ką jam pasiūlyti. If I would give my devotee any material rewards, he doesn't want that, just like a human being doesn't want to eat the grass like a cow. Ir jeigu aš pasiūlyčiau tokiam bhaktui materialius malonumus, tai jisai nenorėtų jų, lygiai taip pat kaip ir žmogus nenorėtų valgyti žolės kaip karvė. I can only give myself to this devotee. Ir tokiam bhaktui aš galiu duoti tik tai save. Also in Brihad Bhagavatamrita, Krishna greets the soul who returns and says, you've done so much for me, but I hardly ever did anything for you. Ir lygiai taip pat Brihad Bhagavatamritoje viešpats pasveikina sielą, kuri atkeliavo pas jį ir sako, tu dėl manęs tiek daug padarei, aš labai vargiai kažką dėl tavęs padariau. Now I give you the kingdom of God. Please enjoy it. Dabar aš tau atiduodu Dievo karalystę, prašau, mėgaukis ją. Yes, so the Lord feels personally grateful to such a devotee who is not shy to perform austerities in his or her service. Taigi viešpats yra labai dėkingas tokiam bhaktui, kuris nesidrovėdamas atliko tokias didelės askezes, atlikdamas tarnystę jam. And sometimes it is described, he cries with compassion when he sees how much difficulties the devotees are prepared to undertake in his service. Ir kartais viešpats net gilėja savo ašaras iš užuojautos, matydamas kiek daug sunkumų patiria jo bhaktas, atlikdamas tarnystę jam. This is because one of Krishna's qualities is that he is grateful. Tai yra viena Krišnos savybių, kad jis yra dėkingas. Gratitude means that Krishna does not forget what the devotee did in his service. Ir dėkingumas reiškia, kad Krishna niekada nepamiršta to, ką bhaktas padarė dėl jo, atlikdamas tarnystę.
we find this in the Ramayana also. Here, when Hanuman returns from Lanka, he has found Mother Sita. Ir matom Ramajanui taip pat, kad Hanumanas, jisai nukeliavo į Lanką, grįžo iš jos, jisai atrado motiną Sitą. Ram is so grateful to Hanuman that he says, Hanumanji, I cannot give you anything in return which would be an appropriate gift for you, because you have found the Sita place. All I have is my embrace, and he embraces Hanuman to his chest. Ir viešpats Rama, būdamas toks dėkingas, jisai pasakė Hanumanui, Hanumanai, aš negaliu surasti jokios dovanos, kuri būtų tinkama tau už tavo žygį, už tai, kad tu atradai motiną Sitą. Vienintelis dalykas, kurį galiu tau pasiūlyti, tai savo apkabinimą. Ir jis apsikabino Hanumaną. My dear devotees, this verse, expecting the Lord's mercy, while you patiently undergo the rest of your karma, is a justified verse. It makes Krishna is a merciful Lord, and when he sees a devotee undergoing his the difficulties of material life, he becomes so impressed that he, in his gratefulness, offers the kingdom of God and his lotus feet to him. Taigi, mano brangus bhaktai, šitas posmas, kuris kalba apie tai, kad bhaktas turi tikėtis viešpaties malonės, patirdamas savo praeities darbų pasiekmes, yra labai teisingas posmas. Viešpats tikrai yra labai teisingas ir jisai labai vertina atsidavusius patiriamus sunkumus, siekiant jo malonės, ir tada jisai suteikia tokiam bhaktui, labai teisėtai suteikia galimybę grįžti į dvasinį pasaulį. Now, Vishwanath Chakravarti Thakur raises an important question. Višvanatha Chakravarti Thakur iškelia labai svarbų klausimą. Is it really true that a devotee suffers from his past karma? I mean, in the Bhagavad Gita, Krishna says that he relieves the devotee from all the karma, and he should not be afraid. Is he now stepping back on his promise? Ir jisai klausia, ar tikrai viešpats išvaduoja bhaktą iš visos jo karmos pasiekmių. Bhagavad Gitoje buvo pasakyta, kad viešpats išvaduoja bhaktą iš visų karmos pasiekmių, bet dabar atrodytų, kad viešpats grįžta atgal, atsiima savo teiginį, nes bhaktas turi patirti savo karmos pasiekmes. And he says, he gives the answer. It is true, the devotee does not suffer because of his karma, but he suffers because of something else. Ir Višvanatha Chakravarti Thakur sako, taip, tai tiesa, kad bhaktas nepatiria savo karmos pasiekmių, nepatiria sunkumų dėl šitų pasiekmių, bet jisai patiria sunkumus dėl kitų dalykų. The happiness and the distress of a devotee are not caused by karma, they are caused by something else. Ir bhaktų kančia ir laimė nėra sukelti jo karmos, jie yra sukelti kažko kito. When the devotee performs activities in bhakti, like chanting, correctly and perfectly, he feels great happiness. Ir kai bhaktas atlieka savo atsidavimo veiklą labai tinkamai, giedodamas ir klausydamas, jis jaučia viduje didžiulę laimę. But when the same devotee commits offenses in bhakti, he feels great distress. Bet kai bhaktas atlieka įžeidimus, atlikdamas savo atsidavimo veiklą, jis jaučia didelę kančią. This distress, this offenses could be seva aparat, nam aparat, Vaishnav aparat.
Ir jo kančia gali sukelti seva aparatą, nama aparatą, vaišnava aparatą, panašiai. So, nicely performed bhakti is a cause of the devotee's happiness, and imperfectly performed bhakti, where one commits offenses, that is the cause of the devotee's distress. Taigi labai tobulai arba puikiai atliekama atsidavimo tarnystė sukelia atsidavusią džiaugsmą, laimę, bet netobulai atliekama atsidavimo tarnystė, atliekant įžeidimus, sukelia atsidavusią kančią. Ask yourself, am I happy during this festival? Paklauskit savęs, ar aš laimingas šitame festivalyje? If you feel, no, not so much, so many people, and the bathrooms are too full, and the prashanam is not to my taste, and I have a little cold. If you feel like this, then I have one very good suggestion for you. Taigi, ir jeigu jūs galvojate, kad ne visai laimingas festivalyje, tiek daug žmonių, tualetai perpildyti, prasada neatitinka mano skonio, man truputį šalta, aš peršaliu, tai aš turiu jums visiems vieną pasiūlymą. Focus on bhakti, on devotional service. Susitelkite į bhaktį, į atsidavimo tarnystę. Instead of eating prasadam, cook prasadam and distribute prasadam, and afterwards a little. Ir vietoj to, kad valgytumėt prasadą, jūs geriau pagaminkit prasadą, padalinkit prasadą ir tada truputį pavalgykit. Instead of talking so many other things, be there in the classes, be there in the kirtans, and you will see how immediately the happiness of devotional service is given to you. Ir vietoj to, kad kalbėtumėte apie įvairius dalykus, geriau būkit paskaitose, klausykite kirtanų, būkit kirtanose ir pamatysit, kiek daug laimės pas jūs ateis. So I thank you all very much. I will end here. I will see if there are some questions before I end this class. Taigi ačiū Jums labai uždėmesį, aš čia sustosiu ir pasižiūrėsim, ar yra kažkokių tai klausimų. Aš norėčiau paklausti vieną. Kaip mes galime pasiekti anarchos nuvytą liniją? Išvalyti Kaip galim pasiekti nartą nevaryti lygį? Ne, iš anarcho nuvytį lygį išeiti, nes dauguma bhaktų yra anarcho lygyje. Kaip mums išeiti iš to lygio? Ir į sekantį lygį? Ništą? Ništą, ir paskui į ručį. So Maharaj's question was about how we can rise above this anartha nivriti level, because most of devotees are on the level of anartha nivriti, and how can we reach this level of nishta and ruchi? Thank you very much. Ačiū labai. There is a very nice formula. Ir labai puikiai formulė. I will write it down for you. Aš užrašysiu ją jums. Oh, it's not so easy to see. Yeah, here. PPP. PPP. The first P is study the philosophy of Krishna. Tai yra pirmoji P raidė, reiškia studijuokit Krišnos filosofiją. Read in the books. Skaitykite knygas. The second P is for devotees, the people. Antroji P reiškia have association with people who practice Krishna consciousness. Ir antroji raidė P yra people, reiškia žmonės. Bendraukite su žmonėmis, kurie praktikuoja Krišnos sąmonę.
And the third P stands for practice. Ir trečioji P reiškia praktika. These three things will help you to quickly rise about anatta, the anattas and apparatas, so that you feel very happy in Krishna consciousness. Taigi šitie trys dalykai padės jums labai greitai nugalėti savo anartas ir aparatas ir būti labai laimingais Krishna sąmonėje. I have seen with this simple formula, you can cure all problems in devotional service. Ir aš jau mačiau, kad šitomis trimis raidėmis jūs galite išgydyti visas problemas savo atsidavimo tarnystėje. And you can advance very quickly to the level where you will be steady in your Krishna conscious activities. Ir tokiu būdu jūs galėsit labai lengvai, labai greitai pasiekti tą lygį, kai būsite tvirti, pastovus atsidavimo tarnystėje. Thank you for your question. Ačiū už jūsų klausimą. Hare Krishna Maharaj, please accept our humble obeisances. I have a little question about suffering in life of devotees. You said that the only reason of sufferings are offenses of the devotee. But I have a question, can the other reason of such some difficulties or suffering in life of devotees is mercy of Krishna? And also theme of lecture was mercy of Krishna. Can these difficulties be also mercy of Krishna to teach us something? Thank you. Aš taip pat norėjau užduoti klausimą apie atsidavusių kančias. Jūs sakėt, kad atsidavusių kančias yra dėl jų įžeidimų. Ir ar gali būti kažkokia kita priežastis bhakto kančiai? Ar gali būti tos kančios priežastis Krišnos malonė, kad šitie sunkumai gali mus išmokyti kažko mūsų gyvenime? The bhakta or devotee sees behind everything Krishna's merciful hand. Atsidavęs jisai už visų dalykų jisai mato Krišnos maloningą ranką. He doesn't see karma or even apparatas working. He sees Krishna's mercy behind everything. Jisai mato ne tai, kad jo karma arba jo įžeidimai sukelia jo kančią. Jis mato, kad visur slypi Krishna. Vishwanath Thakur gives a nice example of a father who may give his son very bitter medicine, or sometimes he gives him sugarcane juice. Ir Višvanath Thakur pateikia pavyzdį, kad tėvas gali savo vaikui duoti labai karčius vaistus, arba kartais jis gali duoti jam cukrašvendrių sulčių. Or he may give the son a spanking. Arba kartais tėvas gali užduoti vaikui per užpakalį. I know in modern education this is not very much appreciated, but in the old times it was like this. And both, when the father gives the son sweets or a little spanking, it is meant for the benefit of the son. Ir aš žinau, kad šiuolaikinė pedagogika labai smerkia tokį metodą, kaip užploti vaikui per užpakalį, bet lygiai taip pat, kaip tėvas duoda vaikui saldumyną ar užploja jam per užpakalį, jisai iš tikrųjų nori gero savo vaikui. Prito Maharaj says, so therefore like a son has full faith in the father, that it will be all right what father does. In the same way, the devotee
has full faith that you deal with me, my Lord, in whatever way you think it is best. It's all your mercy. Ir Prithu Maharadžas sako lygiai taip pat, kaip vaikas visiškai tiki savo tėvu, kad ką jis bedarytų iš tikrųjų yra vaiko labai. Lygiai taip pat ir atsidavęs, jisai sako viešpačiai Krišnai, kad o mano brangus viešpatė, daryk su manim, ką tu nori, visą tai, kas tau atrodo geriausia. So I will now go a little deeper. Now you must listen very attentively. Will not be easy what I will say next. Ir dabar jūs turit būti labai labai atidus. Tai, ką aš pasakysiu dabar, yra gali būti labai sunku. Jūs turite suprasti giliau. The way in which Krishna gives the sweets and the slaps is that he takes the devotee's karma, which would have ordinarily come under the laws of nature, and now uses the karma to help the devotee learn. Ir viešpats Krišna, kai jisai nori suteikti kažką tai skanaus, arba kai jisai nori mums truputį užploti, jisai paima atsidavusi jo karmą, kuri ateina pagal gamtos dėsnius. Ir dabar šitą karmą jisai panaudoja pats asmeniškai, tam, kad bhaktas kažką tai išmoktų. He takes your karma in his hand, and by the touch of his hand, it becomes Krishna karma. Ir Krišna paima jūsų karmą į rankas, ir kai Krišnos ranka prisiliečia prie tos karmas, jinai tampa Krišna karma. And then he gives you, out of his mercy, this karma, which is now a reduced form, a smaller form, a specially treated form of karma, and lets you experience that. Ir tada Krišna jisai paima, suspaudžia šitą karmą, sumažina ją, pritaiko ją jums taip, kad jūs galėtumėt patirti tik tai tas pasiekmes, kiek jums to reikia. Let us look at some of the deaths of devotees. Pažvelkime į kažkokias tai bhaktų skolas. Kas? They are not always, they can be sometimes quite dramatic. Kartais gali būti cancer, COVID, accidents. Gali būti dramatiškas bhaktų mirties priežastis, tai vėžys, covidas, kažkokie nelaimingi atsitikimai. Yes. So Krishna took the rest karma which was there, and he used it at a time which he saw fit to help the devotee move on to his next better situation. Taigi Krišna paėmė tą likusią karmą, bhakto karmą, ir panaudojo ją taip, kad bhaktas galėtų greičiau pasiekti savo sekantį paskirties tašką. I have seen this many times, my dear devotees. I was a few times in the hospital. I was almost dying in India when I got malaria. It was so bad. Aš mačiau tai daugybę kartų, mano brangus bhaktai. Aš buvau ne kartą ligoninėse, aš beveik miriau Indijoje nuo maliarijos. Krishna had touched and treated my karma in such a way that it became a wonderful lesson. Taigi Krišna jisai prisilietė prie mano karmos ir panaudojo ją tokiu nuostabiu būdu, kad tai buvo labai labai puikios pamokos man. A very pure devotee has no karma. Ir labai išaukštytas bhaktas neturi karmos. But most of us have still some little thing is left, and Krishna uses this to teach us. Ir daugumai iš mūsų vis tiek turime kažką tai truputį likusio, ir Krišna panaudoja tai tam, kad mus pamokytų. Shri Krishna ki jai. He is very expert. Bhaktivinoda Thakur describes Krishna like the perfect doctor who is ready to give us the right treatment.
Ir Krišna yra labai patyręs ir Bhaktivinoda Thakura prašo Krišną kaip tobulą gydytoją, kuris žino, kokio vaisto mums būtent dabar reikia. My dear devotees, we have 4 more minutes in this call. Mums liko 4 minutės. I want to conclude by saying something. Aš norėčiau užbaigti kažką pasakydamas. I have heard from my god brothers how wonderful your yatra in Lithuania is. Iš savo Dievo brolio girdėjau, kokia nuostabi jatra yra Lietuvoje. I have once visited and I have met and I do know His Holiness Bhakti Chaitanya Maharaj. I have seen him many times. And there is one nice Lithuanian sannyasi, I forgot his name. It's a wonderful yatra and very nice devotees, such good devotees. Taigi aš buvau vieną kartą Lietuvoje, aš daug kartų susitikau su jo šventenybė Bhaktini Chaitanya Svamio. Aš žinau, kad Lietuvoje yra vienas sannyasas, pamiršau jo vardą, bet aš žinau, kad jūs esate visi labai nuostabus bhaktai. There's even one Harinam ashram. Yra netgi Harinama ashramas. Wonderful. I've visited, I've seen with my own eyes. I'm so let us say, I have so much respect of your yatra. It is a small country with so much going on. Taigi, aš mačiau taip pat savo akimis, tai yra tokia nuostabi jatra, tokia maža šalis ir tokia didelė veikla. All of you are, in my eyes, doing wonderful service. Ir mano akimis jūs visi atliekat labai nuostabią tarnystę. But you need one thing. Bet jums reikia vieno dalyko. See, a devotee on most of your levels is convinced of Krishna consciousness. Otherwise, they couldn't serve Krishna so nicely. Matot, bhaktai turi būti įsitikinę, jūs visi turite būti įsitikinę Krišnos sąmonė, kitaip jūs negalėsite labai gražiai tarnauti Krišnai. What most of you need now is an experience of Krishna. Tai yra, ko jums reikia dabar labiausiai, tai patirti Krišną. A direct realization. Tai yra tiesioginės patirties. Jiva Goswami talks about this in the opening verses of his Bhakti Sandava, that there are 2 types of devotees. Jiva Gosvamis įžangoje Bhakti Sandarboje jis sako, kad yra 2 tipų bhaktai. Those who need to be convinced by philosophy. Tai yra tie, kuriuos reikia įtikinti filosofijos pagalba. And those who need to be nourished by an experience of Krishna, by relishing Krishna. Ir tie, kuriuos reikia puoselėti, duodant jiems Krišnos patirtį. Devotees need this nourishment in order to continue their journey. Ir bhaktams reikalingas šitas dvasinis maistas, kad jie galėtų tęsti savo kelionę. And I think your festival is something where you can be nourished. Ir aš manau, kad šitas festivalis yra kaip tik tai toks renginys, kur jūs galite gauti to dvasinio maisto. I still remember when I visited you, Krishna and myself, we did kirtans there, and there was one kirtan. I felt, it's so sweet, this kirtan. Oh, Krishna seems to be present in the kirtan. I just want that this kirtan never ends. Ir aš atsimenu, kai vieną kartą buvau jūsų festivalyje, dalyvavau kirtanose, buvo vienas toks kirtanas,
kuris buvo toks saldus, toks nuostabus. Ir aš galvau, kad šitas kirtanas čia tikrai yra pats Krišna. Ir aš norėjau, kad šitas kirtanas niekada nesibaigtų. I'm not saying that for everyone this nourishment or experience of Krishna comes in kirtan. It could also come when you read Prabhupada's books or while you're sitting outside in the nature. Aš labai linkiu jums, kad jums šita patirtis ateitų per kirtaną, arba ta patirtis gali ateiti ir kitokiu būdu, net ir sėdint jums gamtoje. It could come while you serve devotees. Ši patirtis gali ateiti tarnaujant bhaktams. But I want to encourage all of you. Please perform your bhakti in such a way that Krishna is pleased to give you the experiences which you need to be nourished on your path. Tad aš prašau jūsų visų, atlikite savo atsidavimo tarnystę tokiu būdu, kad Krishna būtų patenkintas jumis ir jisai suteiktų jums savo tiesioginę patirtį, tokiu būdu pamaitindamas, pasotindamas jūs. It was a great pleasure for me to be with you, at least on Zoom. I wanted to come so much, but at least on Zoom I could be with you. So I wish you all the best, and I pray that in the future Nitya Gopal will again invite me, and then I will come with the airplane and we will have personal association. Taigi aš labai džiaugiuosi galėdamas būti su jumis čia šiandieną, bet aš labai apgailestauju, kad negaliu būti su jumis tiesiogiai, turiu kalbėti per Zoomą, bet aš tikiuosi, kad Nitya Gopalas ateityje mane pakvies taip pat į šitą festivalį ir aš atskrisiu pas jūs lėktuvu. Thank you very much. Ačiū jums labai. Prabhupada ki jai. Thank you.